Sveiki, jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandien. Vakar su žiniasklaidos atstovai susitiko Šiaulių apskrities policijos komisariatų vadovai. Nuo sausio pirmos dienos pakeitimai skaičiuojant pensijas. Nuo praėjusių metų Raseinių savivaldybėje veikia kompleksinė pagalba šeimoms auginančios iki mokyklinio amžiaus vaikus. Kokią poziciją užima Raseinių Rasai regionų krepšinio lygos turnyrinėje lentelėje? Vakar Šiaulių vyriausiame policijos komisariate vyko metinė ataskaitinė konferencija su žiniasklaidos atstovais. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Egidijus Lapinskas spaudos konferenciją pradėjo visų susirinkusių Šiaulių apskrities policijos komisariato vadovų pristatymu bei 2012 metų pasiektų rezultatų aptarimu. Viršininkas teigė, 2012 metai buvo kur kas sunkesni nei 2011 ir nusikalstamų veikų buvo registruota kur kas daugiau. Tačiau pasiekimai yra geri tiriant įvairius nusikaltimus ir vykdant prevencinės priemonės. Užfiksuota, kad 2012 metais nusikalstamų veikų žala daugiau nei 8 milijonai litų. O tuo tarpu 2011 metais žalos pridaryta už 5 milijonus. Deja, tačiau statistiniai skaičiai visoje apskrityje nėra džiuginantis. Gyventojų mažėja, o nusikaltimų ir įvairių pažeidimų skaičius didėja. 2012 metais Šiaulių apskrityje iš viso užregistruota virš 7 tūkstančių nusikalstamų veikų, o 2011 jų skaičius buvo tik daugiau nei 6 tūkstančiai. Procentaliai 2012 metais šis skaičius išaugo iki 23%. Viršininko pavaduotojas Robertas Jagminas plačiau kalbėjo apie 2011 metų pabaigoje įsigaliojusį smurto artimoje aplinkoje įstatymą. Jo nuomonė, toks įstatymas turėjo būti priimtas jau seniai, tik atkovojus šalies nepriklausomybę. Per 2012 metus Šiaulių apskrities keliuose žuvo 25 eismo dalyviai, net 16 iš jų pėstieji. Keliuose žuvusiųjų skaičius per 2012 metus padidėjo net 5 kartus, o priežastys – pasirenkamas nesaugus važiavimui greitis bei pėsčiųjų vaikščiojimas be atšvaitų. O štai Raseinių rajone statistiniai skaičiai yra tokie. 2012 metais užregistruotos 904 nusikalstamos veikos, 92 iš jų viešose vietose. Sunkių ir labai sunkių nusikaltimų užfiksuota 22, 4 nužudimai, 2 išžaginimai, 2 sunkus veikatos sutrikdymai. Užregistruotos 367 vagystės, 15 plėšimų, 2 turto prievartavimo ir 24 sukčiavimo atvejai. Kelių transporto eismo saugumo pažeidimų mūsų rajone užfiksuota 16. Dar vieni nedžiuginantys skaičiai Raseinių krašte. Pagal ištirtų nusikaltimų skaičių iš Šiaulių apskrities Raseiniai yra paskutiniai. Išaiškintų nusikalstamų veikų rodiklis yra tik 50%. Paklausus, kokios priežastys ir kokiamis priemonėmis šį rodiklį padidinti Raseinių rajone, Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Egidijus Lapinskas atsakė, kad atsižvelgiant į tai, jog Raseinių policija dirba nepilnu komplektu, neturi kriminalinio skyriaus vadovo, pasiekti rezultatai yra išties geri. Jam antrino ir mūsų rajono policijos komisariato viršininkas Kęstutis Užemeckas. Tai, kaip čia dabar pasakyti, jos Raseiniai pakliuvo į mūsų apskritį ne taip seniai. Tai iš tikrųjų, jeigu prisimenat, kai jie priklausė Kauno apskričiai, tai tas jų rodiklis būdavo antras arba pirmas Kauno apskrityje. Tiesiog yra tam tikra teritorija su savo rūšės nusikaltimais ir pakliuvę pas mus jie atsidūrė žemiausio, nes pas mus galbūt buvo kitoks požiūris, galbūt kitaip mes organizuodavom darbą. Aišku, problemų kokios yra, pirmiausia, tai viena iš problemų tai yra nekomplektas. Ir kriminaliniai policijai. Toliau turbūt yra tai, kad nėra jau ilgą laiką kriminalinės policijos skyriaus vadovo. Ir tas laikinumas taip pat turi tam tikras priežastis. Na, o kad jie turi galimybių, tai labai matosi tai, kad jie užsibrėžta tikslą, kuris buvo jiem iškeltas, tai pasiekti Respublikos vidurkį, jie įvykdė. Pilnai. Tikrai jie pagal savo galimybės dirba pakankamai gerai. Nes Respublikos vidurkį pasiekti, patikėkit, tom jų pajėgom, kurie turi, tai yra labai aukštas rodiklis. Taip, kad jie pasitempė stipriai viršų ir įgyvendino savo supriešų. Aš galėčiau gal papildyti praeitais metais mes registravom 904 nusikalstamas veikas, o 2011 metais buvo tik tai 656 nusikalstamos veikos, tai reiškia, su tom pačiom pajėgom
Mes užregistravome ir ištyrėm daugiau nusikalstamų veikų, užregistravome daugiau net 248 nusikalstamų veikų. Tai yra 37,8% lyginant su 2011 metais. O ištyrimas pakilo nuo 41,8% iki 52,2%. Ir 72% daugiau yra ištirta nusikalstamų veikų lyginant su ankstesniais metais. Aš manau, kad jeigu ne praeitų metų mūsų ir už praeitų metų persikaustymą ir kitos reorganizacinės priemonės, tai galbūt būtų dar tas ištyrimas didesnis. Tačiau yra ir tokių tendencijų kaip vagystės. Jeigu Šiaulių VPK senoji teritorijų vagysčių mažėjimas yra, tai tuo tarpu mūsų teritorijoje vagysčių skaičius didėja. Ir jis yra padidėjęs iki 404 nusikalstamų veikų, tai yra vagysčių nuo 2011 metais buvo su 375, reiškia, tebe veikia senos bėdos vagystės. O šitie nusikaltimai yra kiek ir sunkiau tyriami negu kai kurie latentiniai nusikaltimai. Nors išaiškinamų nusikaltimų rodiklis ir nėra didelis, tačiau palyginus su 2011 jis ženkliai didesnis. Šiemet ištirta 52, o pernai 41% nusikalstamų veikų. Sodra informuoja, kad nuo šių metų sausio pirmos dienos įsigalioja nauja tvarka skaičiuojant pensijas. Pakeitimuose numatyta, jog žmonės nuo šiol gali rinktis, už kurį laikotarpį pageidauja, kad būtų skaičiuojama pensija. Ar koeficientas skaičiuojamas nuo 1994 metų ar iki 1994 metų. Iki šiol pensijos skaičiuojamas būdavo dviem koeficientais, o dabar žmogus, atsižvelgiantis į tai, kuriame laikotarpyje gaudavo didesnį atlyginimą, tą metą ir galės pasirinkti. Apskaičiuojant pensijas, žmogus turės teisę rinktis, iš kokių pajamų jam bus skaičiuojamas draudžiamųjų pajamų koeficientas. Na, kitaip sakant, kaip bus jam apskaičiuojama pensija? Pagal dabar naujai priimta šitą, čia gal ne naujai priimta įstatymą, šiaip jau pensijos yra skiriamos pagal seną 94 metais priimta, nuo 95 metų sausio pirmos galiojantį įstatymą. Čia yra pakeisti tik tai kai kurie įstatymų straipsniai. Ir pagal šituos pakeitimus žmogus turės teisę rinktis. Kaip jam yra naudingiau, kad būtų apskaičiuojama pensija. Tai yra, ar galėtų būti paimamos pajamos visas nuo 94 metų, bet jeigu jis mano, kad jam yra naudingiau, kad būtų paimamos uždarbis iki 94 metų. Tuo įsenoji tvarka. Tokia tvarka buvo visą laiką skaičiuojama pensija. Jinai dabar apskaičiuojama, šiaip jau, kad būtų aiškiau, pensija sudaro iš trijų dalių, tai yra pagrindinė pensijos dalis, jeigu žmogus turi stažą, pilną stažą, tai pagrindinė pensijos dalis yra 110% bazinės pensijos, tai jau jinai yra garantuota visiems, tiems, kurie turi pilną stažą, 30 metų. Antroji dalis jau priklauso nuo uždarbio. Ir ta antra dalis taipogi susideda iš iki šiol susidėjo iš dviejų dalių. Tai yra viena dalis, kada imamas uždarbis iki 94 metų ir antra dalis, kada imamas uždarbis nuo 94 metų. Tai pagrindinė esmė, pagrindinis pasikeitimas ir naujovė, tai kad dabar nuo sausio pirmos besikreipinti žmogus, kuriam pirmą kartą skiriama pensija, arba kuriam pensija skiriama iš naujo turint, įgyjus išdirbus papildomai vienerius metus. Turint stažo, viskas nuo 94 metų, kitaip sakant, tada jau papildoma pensijos dalis susideda tik tai iš vienos dalies. Viskas nuo 94 metų, stažas visas įgytas iš abiejų laikotarpių, arba jeigu jam tai yra naudingiau, tada imami ir senieji metai. Senieji metai tai yra tas laikotarpio nuo 84 iki 94, paeiliui einantis 5 jam palankiausi metai. Na, be abejonės, čia yra labai individualus žmogus, turbūt jaučia, kada jo didesnis atlyginimas buvo uždarbis, bet paskaičiuoti, žinoma, yra labai sunku, kada bus pristatytas uždarbis, jam bus
paskaičiuota jau čia programinės įrangos būdu, būtų nustatyta. Tokie yra esmė. Tai kas gali kreiptis ir kam taikoma, dar priminkite? Šitą tikrai norėčiau labai smarkiai akcentuoti, kad pensijos nebus apskritai perskaičiuojamos. Na, automatiškai, taip kaip būdavome pratę, ten pasikeitė kas nors ir visas pensijas perskaičiuojam. Šitas įstatymas yra taikomas tiem žmonėms, kurie pirmą kartą įeis į pensiją, beje, tai galioja ne tik tai senatvės pensijai, tai yra ir netekto darbingumo, tai yra ir iš ankstiniam senatvės pensijom, tai yra ir našlių pensijom, našlaičių pensijom. Tai tie, kurie išeis į pensiją šiais metais, nuo sausio pirmos, ir tie, kurie kreipsis dėl pensijos skirimo iš naujo, įgyjus papildomai vienerius metus stažo. Tai nėra pensijos perskaičiavimas. Po pensijos paskirimo, kai žmogus išdirba papildomai vienerius metus, tada pensija yra skiriama iš naujo. Na, o tie žmonės, kuriems pensijos yra paskirtos anksčiau, tie, kurie neturi teisės į pensijos skirimą iš naujo, tai yra, kad jie neturi papildomai po pensijos paskirimo išdirbę vienerių metų, tiems nebus teisės kreiptis. Jie neturės teisės kreiptis dėl šitos pensijos skirimo iš naujo ir jiems šitas įstatymas nebus taikomas. Kitaip sakant, nėra automatinis perskaičiavimas, tai yra šita tvarka taikoma naujai skiriamom pensijom. Pasak vedėjos, ar tokie pakeitimai yra gerai šalies gyventojams, gali pasakyti kiekvienas individualiai. Tačiau gerai yra tai, kad žmogus turi galimybę rinktis. Labai individualiai. Manau, kad taip, vieniems iš tikrųjų labai naudinga, o kitiems gal ir, na, labai įvairiai. Žinau, matau labai daug atvejų, kada pensijos dydį tikrai lemia tie senieji uždarbiai. Na, sakykime, dirbu kokio nors, na, tarkim, kad ir toj pačioj kokio nors žemės tokio įmonėje, kokiam nors, na, pagaliau, kad ir kolūkį kokiam nors, anais senesniais laikais. Uždarbis buvo geras. Vėliau, gal ta įmonė buvo jau aišku likviduota, susikūrė žemės tokio bendrovė, dar kas nors pagaliau tai priejo beveik iki bankroto, kitaip sakant, jie žemyn. Na, ir tas atlyginimas po 94 metų pasidarė visai menkas. Tai labai akivaizdu, kad tas senos pajamos tikrai daug labai žmonėms lemia. Na, gali būti, žinoma, ir visai atvirkščiai. Kažkada tai ir tikrai labai daug žinau atvejų ir dabar išeinantiems, dabar besikreipintiems pensijos, kad, na, sakykime, dirbo žmogus, na, dirbo. Pagaliau ir mokytojas, ir gydytojas, ir ką tik tai nori be paimtum. Na, buvo toks vidutinis, mažas tarnautojų atlyginimas. Dabar, sakykime, pasikeitė, galbūt ir dirba ir keliose darbovietėse, papildomo kokių nors užduočių turi. Ir atlyginimas daug didesnis. Ir jam yra galimybė rinktis, kaip jisai nori. Taip, kad pasakyti, be abejonės, tai yra labai geras dalykas, bet pasakyti, kad man ar kažkam kitam yra tas ar tas variantas naudingesnis, tai yra labai drąsu, tai yra labai individualu. Tai yra priklauso nuo to. Ir gerai, kad žmogus turi rinktis galimybę. Ne? Žmonių kreipiasi dabar tikrai labai daug, bet dažniausiai kreipiasi iš smalsumo. Nu, tokio smalsumo. Ar man tikrai bus perskaičiuota pensija? Ar man tikrai naudinga? Niekas iš akies negalėtų pasakyti, va šiaip savo nepasižiūrėjęs ir nepaskaičiavus jau. Bet sakau, svarbiausias dalykas, kad naujai besikreipintiems. Tuos senos pensijos dėja kol kas nebus, jos nebus perskaičiuojamos. Va tokia yra šito įstatymo pakeitimo esmė. Pernai metais Raseinių rajono savivaldybė pradėjo įgyvendinti kompleksinę pagalbą šeimoms, auginančioms vaikus nuo gimimo iki privalomojo mokymo pradžios. Kompleksiškai teikiamos pagalbos tikslas – užtikrinti veiksmingą vaikų ugdymąsi pagal iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas ir padėti tėvams, globėjams stiprinti tėvystės ir socialinius įgūdžius. Tai pradėjom, bent jau Raseinių rajone, komanda pradėjo veikti nuo 2012 metų, vasario mėnesio, kada buvo patvirtinta būtent kompleksinė komanda Raseinių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu.
Kas tą komandą sudaro ir kokia ta pagalba ir kas tos pagalbos gali tikėtis? Komanda sudaro įvairių sričių specialistai. Tai ir vaiko teisų apsaugos skyriaus specialistas, ir savivaldybės gydytoja, ir Raseinių kaimiškosios seniūnijos seniūnas, ir pedagoginės psichologinės tarnybos specialistai, ir vat, aš esu centro atstovas, ir socialinės paramos skyriaus specialistas. Tai šią pagalbą gali gauti, yra skiriama vaikams, šeimoms, kurios augina vaikus nuo gimimo iki būtent privalomo ugdymo pradžios. Tėvai globėjai, pageidaujantis gauti kompleksiškai teikiamą pagalbą savo ir savo vaikams, teikia prašymą savivaldybės administracijai. Prie prašymo pridedama vaiko gimimo liudijimo kopija, prireikus sveikatos pažyma ir jai yra nustatyti specialiai vaiko ugdymosi poreikiai, pedagoginės, psichologinės tarnybos ar švietimo pagalbos tarnybos išvada apie vaiko specialiuosius ugdymo poreikius ir jo rekomendacija dėl tolimesnio vaiko ugdymosi ir švietimo pagalbos jam teikiamos ir kiti dokumentai įrodintis socialinės paramos poreikį. Tai būtent ta pagalba mes iš karto ir negalime pasakyti kokia. Tai kada žmogus kreipiasi, būtent parašo prašymą tai pagalbą, tada komanda renkasi, jinai analizuoja situaciją šeimoje, visapusiškai išanalizuoja šeimą, susirinkame visą galimą informaciją ir tuomet jau nustatom, kokia konkrečiai pagalba būtų reikalinga tai šeimai ir tam vaikui. Ar, sakykime, šitos pagalbos gali kreiptis socialiai remtinos šeimos ir ar jau yra tokių, turint mintyje, kad beveik metai ar ne, veikia šitą sistemą, ar jau yra tokių, kurie naudojasi kompleksinę pagalbą? Tai pagalba gali kreiptis ir socialiai remtinos šeimos, jeigu nesocialiai remtinos šeimos, tai yra tam, kam reikalinga ta pagalba. Ir pradžioje, kada pirmiausia pradėjome veikti kaip komanda, tai buvo sudaromi sąrašai būtent Raseinių rajone vaikų, kurie ir iki mokyklinio amžiaus nuo gimimo. Ir šiai dienai komanda jau organizuoja pagalbą būtent dviems vaikams. Tai yra, pirmiausia, buvo nustatytas, aišku, poreikis, kokia pagalba reikalinga ir kadangi buvo įvertinta, kad labiausiai tiems vaikams yra reikalingas darželio lankymas, kad jie galėtų socialiai adaptuotis ir mokytus, ir kalba lavėtų, ir viskas, tai pirmiausia, komanda, tarpininkaujant ir vaiko teisų apsaugos specialistui, nukreipė šeimą į užsiregistruoti vaikų darželį. Vėliau, kadangi jau žinoma, kad gal šeimai bus reikalinga ir kažkokia piniginė parama, tai vat socialinės, kadangi priklauso komandos socialinės paramos skyriaus specialistas, jisai jau padeda išsiaiškinti, kokia galima ta pagalba pinigėlis ir jie galėtų ją gauti. Kol kas šeimų norinčių gauti kompleksinę pagalbą mūsų rajone nėra daug. Tačiau, kaip pasakojo specialistė, visgi didžiausia problema laisvų vietų trūkumas miesto lopšeliuose darželiuose. Kol kas sudėtinga pagalba teikti prieš mokyklinio amžiaus vaikus su negalia auginančiom šeimoms. Iki šiol mūsų rajone nėra įstaigos, kuri bent keletą valandų galėtų pasirūpinti vaikų su specialiaisiais poreikiais. Ta pagalba, jinai turbūt taip konkrečiai ir ilgalaikiai, jinai turbūt ir nebūtų teikiama, kadangi yra sudaromas veiksmų planas, tai būtent iki problemos išsprendimo. Be abejo, tėvai, kurie turi specialiųjų poreikių vaikus, jie gali kreiptis. Mes komanda bandys kažkaip padėti, kažkaip išspręsti tą problemą. Bet žinom, kad specialiųjų poreikių vaikams iš tikrųjų, ypač jeigu reikia mokyklinio amžiaus vaikams tų įstaigų, kurios galėtų mama palikti vaikus, tikrai trūksta. Tai mes be abejo, kiek galėtumėm, turbūt tiek padėtumėm įvertinę situaciją, bet kiek tai būtų įmanoma, turbūt nuo pačios situacijos priklausytų. Praėjusį savaitgalį Raseinių Rasai į savo pergalių skaičių įsirašė dar dvi. Raseinių Rasai šį kartą žaidė su turnyrinės lentelės apačioje esančiomis komandomis. Namuose su Šiaulių Saulė Šiauliai, o išvykoje su Kauno Vertigo Radijas Tau ekipomis. Varžybos nebuvo labai sunkios ir pasiektos abi pergalės. A divizione rungtyniaujantys mūsiškiai turnyre lentelėje užima ketvirtą vietą, o priekyje esančios Trakų, Tauragės bei Alitaus komandos išties yra stiprios varžovės. Praėjusiu savaitgalį regiono lygos 18 ir 19 turų rungtynes. Penktadienį namuose rungtyniaujame su Šiaulių, Saulė Šiauliai komanda, o šeštadienį vykome į Kauną, kur žaidėme su Kauno Radijas Tau. Abi komandos nėra priskiriamos prie lyderių. Šiauliai buvo paskutinėje vietoje, Radijas Tau iš 14-11 vietoje. Todėl su šiom komandom
galima sakyti, žaidėjai nenusiteikia kartais, todėl treneris akcentavo, kad reikia susikoncentruoti nuo pat pirmų minučių. Malonu, kad žaidėjai išgirdo ir abiejas rungtynės pradėjom spurtais. Namuose žaisdami pelnėme 18 taškų be atsako, o Kaune pradėjome 15-2 spurtų ir taip pasidėjome pamatus į pergalę. Aišku, iškovojom savaitgalį abi pergalės, todėl kažką apie Šiaulių komandą išskirti žaidžia jauni žaidėjai, daugiau ugdo jaunimą, jie galvoja apie ateitį, todėl varžovas įveiktas 37 taškų persvarą. Tose rungtynėse treneris davė pažaisti visiems žaidėjom, todėl galima sakyti, nušovėm vienu šūviu du zuikius, pataupėm lyderius šeštadienį, o leidom pažaisti ir savo jaunimui. Šeštadienio rungtynėse su Kauno Vertigo Radio Stau komanda, galima sakyti, kad jin yra sąlyginai stipresnė už Šiaulių komandą, todėl, kaip jau minėjau, pradėjom spurtų, tačiau varžovai nepasidavė, naudojo aktyvę gynybą, zoninį presingą, spaudė mus po visą aikštelę, kas kartais mus išmuždavo iš vėžių. Ir pirmą kėlinį laimėjom 8 taškais, antrą 10 taškų. Čia reiktų išskirti mūsų lyderį Valdemarą Savastijanovą, kuris tuose rungtynėse sužaidė tikrai įspūdingai, pelnė 43 taškus, atkovojo 13 kamuolių, 7 kartus asistavo savo komandos draugams. Ir Radio Tau komandai įveikėm 21 taško persvarą. Sakykite, kokia dabar yra jūsų pozicija turnyrinėje lentelėje? Mes esam ketvirtoje vietoje kol kas ir vieną pergalę atsiliekam nuo Lietuvos komandos ir vieną pergalę lenkiam penktoje vietoje esančią Telšių komandą. Priekyje varžovai kaip Trakai, Tauragė, minėtas Alytus. Kaip tas komandas mums įveikti? Galbūt kažkokiu turite planų? Taip, mes tikrai ruošiamės prieš tas komandas ir artėja rungtynės namuose su Tauragės komanda, susitiksime vasario antrą dieną ir aikštelėje viską įsiaiškinsim. Nuo sezono pradžios Raseinių Rasai nekeitė savo komandos sudėties, o štai dabar ekipos sudėtyje atsirado potencialus krepšininkas turintis nemažai patirties. Komanda pasipildė vienu žaidėju naujų, tai yra Kristijonas Gaška, 1,88 m žaidėjas ir rungtyniaujantis į žaidėjo pozicijoje, sustiprino mūsų komandos gynėjų grandį. Apie šį žaidėją galima pasakyti, kad yra ragavęs profesionalaus krepšinio duonos. Ne vieną sezoną žaidė nacionalinė krepšinio lygoje, taip pat yra vieną sezoną žaidęs Lietuvos krepšinio lygoje. Taip pat noriu paminėti, kad žaidėjas yra atstovavęs ir Lietuvos jaunimo rinktinėms, todėl tikrai ir mes jau į treniruotėse pastebėjom, kad jis išsiskiria savo mąstymu. Tikrai toks profesionalus žaidėjas. Dabar sekančios rungtynės taip pat bus šį penktadienį ir šeštadienį, su kuo susitiksite? Šį savaitgalį žaidžiam tik vienas rungtynės, jos vyks namuose, Karpinės salėje. Žaidžiame penktadienį, sausio 18 dieną, 18 valandą. Ir sakykite, kaip sirgaliai? Kaip vyksta į Karpinę, išvyką, ar padaugėjo jų gretas? Na, sirgaliai, man atrodo, kažkaip tai jaučia varžovų pajėgumą, kada žaidžiam su silpnesniais, jų mažiau, gal intrigos mažiau, o kada žaidžiam su stipriom komandom, tai renkasi daugiau. Visus sirgalius kviečiame atvykti palaikyti Raseiniškių, kadangi sezono pabaiga jau vasario pabaigoje, o iki prizinės vietos turnyrinėje lentelėje trūksta labai nedaug. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums norėjome parodyti šį kartą. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj tuo pačiu metu. Thank you.